dar kartelį pasivaikščiokim prieš pusę metų statytame namelyje. Visame komplekse, sakyčiau, tiltas, namelis. Šiandieną sudėjome grindis, kad uodai nelystų. Va, grindis. Nuostabios gražios, neišluotos, neišplautos dar, bet viskas, uodam nebėra kur lysti. Įdėjom ventiliaciją. Ventiliacinę angą padarėm. Tokia gražia. Iš išorės tinklelis, taip pat, kad uodai nelystų. Na ir ką, čiožynė. Va, kokio ilgio. Priminsiu, čia dar ne viskas. Pramogos, va, yra ir vamzdis, gaisrininko nusileidimas. Ir lynas. O, bet aš dabar užlipau ir parodysiu, kaip reikia leisti šitą čiožynę. Opa, labai puikiai, minkštai, gan greitai, maloniai. Iki kitų susitikimų. Ate.